pirma, esam atsakingi už IT paslaugų teikimą 24 valandas per parą. Vienas to tikrai negalėčiau padaryti, dirbu IT operacijų valdymo centre, kuriame dirba kelios komandos, viena iš jų yra atsakinga už tinklus, kita atsakinga už domenų centrus, mūsų serverius, mūsų cloudą. Taip pat yra komanda atsakinga už aplikacijas ir komanda, su kuria dirbu aš labiausiai, tai yra kibernetinio saugumo operacijų centras. Ne, iš tiesų ne tik kasdien, bet ir kas naktį, o gedimai pasirodo patys. Mūsų darbas yra kaip galima greičiau aptikti kas, kur ir kodėl neveikia. Kaip minėjau, turim komandas, kurios atsakingos už skirtingas sritis ir ten dirbantys specialistai gali greitai tai identifikuoti. Blogiečiai ir niekšai. Dažniausiai ieškoma smulkių klaidelių, kur kažkas pamiršo užrakinti duris arba uždaryti langą. Tai padeda įsibrauti į vidų, o dažniausiai blogiečiai imasi lengviausio kelio apgaulės, kai bando išvilioti prisijungimo duomenis tiek iš mūsų kolegų ar klientų. Kartais atsiunčia laišką, kuriame bando išvilioti tokius duomenis, o kartais prie jo būna tiesiog prisegtas kažkoks failiukas, kuris tos duomenis sugeba ištraukti kitokiais būdais. O įsibrovus stengiamasi pagrobti kažką vertingo arba naudingo, ką vėliau būtų galima parduoti, išmainyti arba netgi paprašyti už tai išpirkos, pavyzdžiui, 1 000 000 eurų. Iš tiesų, tokių bandymų yra 100 per dieną, bet sustabdom visus. Trumpai tariant, blogiečiai ieško naudos sau, o mes ieškom būdų, kaip juos sustabdyti. Tai lyg katės ir pelės žaidimas, tik kartais neaišku, kurie esam mes. Visada.